Nu, viskas, dirbam. Dirbam. Stai gražiai, kiek atrodo. Stai čia srimtai. Šitas baldas tai... Nu, štai jisai minkštas. Nu, nepakeisit. Tai visiem netpjausia? Įdėjau. Žiūrėk, sužuždutė. Baldas Easter special. Sužuždutė specialiai mėlyna. Nu, iš kur tu pjauni, taigi nuo čia pjauk dabar. Aš noriu sužuždutė. Aš prievartaus, bėlė, kaip piragė. Nu, decisions, decisions. Tada, tada, pala, kažkaip per šitą visi pjauni. Nu. Šitą jau tau teks valgyti didžiausia. Tai jau kur ne. Aš tai ar... Atpjauk ir man atmes. Aš tai am. Ačiū, Paulai. Aš su kalėdom, tai yra sveliko. Jie tave. Mes. Nesakysi niekados, kad aš skupus. Man tai labai, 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 labai mažai galima čia savo atspjovį. Ne, tai išmėsit, nu kokios, kas šiaip ir bairį. Nemėgėmais išmėsit. Aš sausiu iš vaizdutė. Baigtas darbas. Pradėtas darbas.